Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Mes rašom dabar yra po 9.15. Jo, 9.15 iš esmės, 14. Tai jau prasideda skaičiavimai. Maži rajoniniai vienetai jau atėjo. Taip, nu, mes žinot, kadangi, kaip jūs žinot, čiliakas man labai sveikata neina, tai mes atsidėjom gerą valandą fabuose. Fabuose, oj, vienos, oj. Jo, ir dabar Algis Riaugis, suprantė, aš jam pritariu. Aš nereaugės, negražu. Na. Bet esmė ta, kad kol mes sėdėjom ir valgėm, mes taip išsikeikėm dėl Radžvilo naujosios sąjungos ir kitų dalykų, kad turbūt pakartot neišeis. Algis ten darė tokią dramą kvin, kad žinau, kad reikėjo vis tik tai rašyti. Aš šiaip dramą kvin darau tik su tavim, nes tavo tas būdas, metodas diskutuoti yra toks. Algis, žiūrėk. Varantis iš proto, nu? Žiūrim rezultatus, kai sakoma šios minutės. Valstiečiai žalieji 24, Tėvynės sąjunga 16, Darbo partija 15. O dieve, tai mano. Aha, socdemai 11, Laisvės partija beveik 6, sąjūdis liberalų 5 su uodegyte, paskui socialdemokratų Darbo partija, to bus senieji bebrai 4, ir aš manau, kad tiesą sakant, jie jau eina kažkur tiek tą ribą, kiek ir turės, kadangi turėkit galvoj, dabar yra surinkami mažųjų apylinkių balsai, tai yra provincija. Ir, o ta socialdemokratinė Darbo partija, arba tikrieji socbebrai, jie miestuose šansų nelabai turi, taip pat šitie ko gero nepraeis. Kai išneki, nepamiršk, kad žmonės mūsų žiūrės jau tada, kai bus visiškai kitokie rezultatai. Na tai, bet tai čia bus pats kaifas, žinai, žiūrėti, kaip dinamikoje eina. Nu gerai, gerai. Nu gerai. Gerai, tai... Toliau, klausyk. Jokas jokais, bet nacionalinis Radžvilo susivienimas jau šiuo metu turi 1.5%. O. Algi, aš sakiau, kad jeigu jie gaus 2, tai jiems bus grandiozinis pasiekimas. Jo, nes ten eina tada jie gaus finansavimą. Taip, nes jie gauna tada savivaldos rinkimuose, jie jau gauna finansavimą valstybės, kaip padori partiją. Ir tas 1.5 dabar, ne? Taip. Tai buvo 1.4, bet kai tu išbalsavai 0.5, tai tapo 1.5 dabar. Ne, juokas juokais, bet... Pirmas dalykas, ką mes matom, tai yra žmonės masiškai nėjo balsuoti. Taip. O tai reiškia... Kas buvo akivaizdu šiaip? Taip, tai buvo jau iš anksto ir smarkiai seniai akivaizdu, kadangi žmonės gyvenimu Lietuvoje yra patenkinti. Taip. Žmonės smarkiai eina balsuot, kada jie gyvenimu nepatenkinti ir jie nori keisti valdžią. Iškitisingai, jo. Ir mane baisiai stebino visą šitas Facebook'o burbulo aktyvizmas, kad va Jėzus Marija visi draugiškom gretomis reikiavė į falangą pirmin nuversim. O tas iš ankstinio balsavimo populiarumas, tai čia yra COVID'as ir niekas kitas. Absoliučiai. Na, be abejo. Buvo akivaizdu, buvo naivu čia kažką. Nes ir mes rastuojam, kartu esam pravažiavę pro tas vietas, kur turbūt ir pats gyvenime nevažiavai. Asmeni, kai mes varėm į tą harmonijos parką, kai ir mus ten nusuko dėl avarijos į kažkokius kaimo kelius. Pirmą kartą gyvenime ten važiavome. Tai va, bet Algi, tu pas prisimeni, nušienauta, nudažyta, paremontuota, naujai pristatyta. Ir tai, pakaroklių nėra. Ne, tai, žinot, vat, iš tikrųjų, tu važiuoji per tą Lietuvos dalį, kur tu įsivaizduoji, kad iš vis žmonės gyventi negali. Mhm. Tu staiga matai, kad stovi naujai pastatyta vos neplinam lauke rūmas, pas natūraliausias. Jo, tai dabar paverk... Tai šičia nepavirkimas, yra kalba apie tai, kad mes tiesiog net neįsivaizduojam Vilniuje, kaip gerai gyvena Lietuva. Tai va, dabar paverk, kaip Radžvilas, kad Lietuva gyvena labai blogai. Aha, sekundėlė. Aha. Ai, na. Toks savo džiaugsmas. Na. Beje, jeigu aš teisingai atsimenu, ką jis išnekėjo, tai jis išnekė, kad mes esam dabar gyvenam gerai labai sočiai, bet mes negyvenam kaip valstybė. O paprastam žmogui, koks skirtumas? Jeigu aš neklystu, vėlgi apie tai Radžvilas ir šneka. Gerai, palikim jį ramybį, mes jau įsikeikėm. Bet mūsų patronai dar nematė, kaip mes. Ja. Okay. Bet esmė ta, kad tas įsivaizdavimas Facebook'o burbulo, kad žmonės yra baisi nepatenkinti valdančiaisiais valstiečiais, jisai švelniai tariant pavažinėjus po Lietuvos provinciją, o aš mėgstu pavažinėti po visokius apleistus dvarus, senas koplytėlės, apsamanojusias kapinės ir panašias vietas, tai yra ten, kur retas vilnietis nuos įkiša. Ir visur yra krūtėjimas, judėjimas, statybos, remontai, keliukų tiesimai ir kiti dalykai. Ja, bet aš tad negyvenam kaip valstybė, o tu velnės, ką daryti? Gal nusišaut?
Algi, jeigu mes prisiminsim, tarkim, estus, kurie turbūt prieš gerus ar 20 metų paskelbė savo lozungą, tie svajoja, kad jų tikslas yra tapti auksinė Europos provincija, kurioje nieks nevyksta ir tyliai ramiai sočiai kliuksima. Nu, nesimint tokio, bet tikiu, kad taip galėjo būti. Ne, tai... ne, tikrai tai buvo, okay. buvo šitas dalykas ir dėl to mūsų iškiai kritikuodavo pas to vestus diplomatai ir dalis politikų, kad vat, maždaug estai niekur nelenda, o mes čia didieji lietuviai, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldėtojai, pirmin visur balnojam broliai žirgus ir panašiai. Na ir o šalia to visą laiką pavydėdavo mestam, kurie patiliukais tiesiog šniojo pinigus iš ko galėjo, statėsi, remontavosi ir vienintelis dalykas, kurie turėjo didelę problemą ir tebe turi, tai kad ten estų ne per daugiausiai. Mhm. Aš tai jiems niekad nepavydėjau, bet čia aš. Ne, tai taip, ne, bet sudi, kad viešoji erdvėjai, tas vat, estai ta, estai ena. Estų kompleksas, jis be abejo yra. Ja, bet estai, jie iš tikrųjų nuo pat pradžių nusistatė, kad jie neturi jokių ambicijų. Ne, bet jeigu, tarpsne, kaip jie gali turėti, jeigu jų tik milijoną su kapeikomis. Okay. O mes, nepaisant to, kad mūsų esam nesvietiškai daug, ne 3 milijonai, ja. Mes ambicijų turim kaip už 30. Kas yra visai, gal ir nieko. A, tai, žinai, aš atsimenu, kažkada skaičiau kiniečių ten maždaug požiūrį į kolonizatorius visus. Mm. Ir jų pasakymas apie portugalus buvo labai įdomas. Sakau, kokia laimė šitų plėšrūnų yra tiek mažai. Mm-hmm. Nes įsivaizduoju, kad portugalai, kurie yra, na, patys žinom kažkur, tai Europos velniai žino kur, maždaug tokie patys, kaip mes tiek dydžių, tiek pasiturėjimų ir kitais dalykais, tai turim galvoje, kad pas juos komunizmo nebuvo. O jiegi, žiūrėk, kad Brazilija yra portugalų, jie portugališkai šneka, tai. Makao, Kinijoje, kitas pasaulio kraštas, portugalų, yeah. Goa, Indijoje, portugalų, vat ištie, vat, visi, ištie, vat, mažiukai, plėšriukai, visur nuėjo ir visur pridirbo, lygiai kaip ir mes, nu, tai klausyk, nu, tai nuvarom ten kažkur tai prie Juodosios jūros, Vytauto statyta. Taip. Kaip tie ukrainiečių artileristai, kurie savo bateriją ar batalioną pavadina didžiojo kunigaikščio Vytauto vardu, tiesa nepasako, kokio didžiojo kunigaikščio. Bet tiek to supranti. Mes esam tokie patys maži plėšrūnai. Da. Ar tas jaučiasi pas mus? Gerai, grįžtant prie to, ką mes matom ekranuose. Yra dar vienas tau labai patiksantis dalykas, kur mes žiūrim, kur kiek renka vienmandatėse kandidatai. Ir štai Petras Gražulis, Gargždų, 34% jau. O gerai, kas su juo tenai pešasi? Oi, aš tuoj pasižiūrėsiu, kas ten pas jį yra antroje vietoje. Man Vyta gurguliuoja sprendė, jeigu jis girdot. Sorry, labai. Jisai vargėl didelę avį. O Jėzus, jo. Jo, pas yra Artūras Bogdanovas, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, antroje vietoje, bet smarkiai atsilieka. 26, kada esi... Ne, tai žiūrėk, tai čia viskas keis, bet... Ne, tai mes turim sakyti patronams, ką mes matome. Teisingai, aš tiesiog noriu... Seniai iško progos pašnekyti apie Gražulį. Nu, pirmin, varyk. Nes visi mes... Tau patinka Gražulis, Radžilas, ta pati Hebra iš esmės. Vat suprantė, tu perini prie tos leftistinės lygos, kad jeigu tu nekeiki kokio noros politiko, kuris tau nepatinka, tai tu iškart pervedi to, kad tu jį mėgsti. Ne, aš jau kauju. Na. Tu pas tave neleftistinė kita įda yra. Tu dažnai nematai, kad žmogus jaukauja. Aš jau kauju dabar. Gerai. Gerai. Žiūrėk, Petras Gražulis, tai yra vienintelis, pabrėžiu, vienintelis Lietuvos disidentas sovietmečio. Aš jau manyčiau, kad jis disidentas. Okay. Tok, jisai buvo disidentas, jis priklausė disidentų organizacijom, jisai buvo garsėje Rūpjūčio 23-ąją prie Adomo Mickevičiaus paminklo. Nuo ko ir prasidėjo visas nepriklausomybės judėjimas Lietuvoje, 87 metai, ar 8-ieji, 7-ieji. 8-ieji. 7-ieji. Nu, gal, bananų balius čia... Ne, bananų balius 8-ieji. 8-ieji, taip. Aš tada išėjau tarnauti, tik ten sakė, vas Lietuvos atnūžno davyti. Kaip be būtų, bet praktiškai iš visų šitų garsių disidentų, ten Terleckas, šitas Bogušis, nu, gerai, okay. Nebūtina visus vardinti. Petras Gražulis vienintelis, kuris padarė politinę karjerą ir praturtėjo.